Jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras. Aišku, tikrai malonius vakaras mums. Norėčiau pasveikinti visus Žalgirio fanus su pirmu sezono titulu. Norėčiau padėkoti visiems susirinkusiems Žalgirio fanams čia Klaipėdo arenoje. Tikrai jautėmės žaisdami namuose ir tai buvo labai svarbu. Aišku, yra fantastinis jausmas žaisti už komandą, dirbti organizacijoje, kuri, kaip sakant, kiekvienais metais turi realius šansus iškovoti trofėjus. Vėlgi, sakau, jaučiam didžiulį užnugarį ir tiek. Tai čia dėl tų tokių smagiausių dalykų dirbant Kauno Žalgiryje. Šnekėt apie rungtynės. Rungtynės buvo tokios, kaip ir tikėjomės. Buvo viena iš geriausių žaidėjų reakcijų po pertraukos į to, ko mes neatlikom pirmoj pusėj, kur nenubaudėm ryto. Ir aišku, trečiam kilinime žaidėm tikrai solidžiai, susidėjo dar su tokiom situacijom, kurį tas galbūt už mūsų klaidas nenubaudė. Ir gavosi, kad pabėgom ir kontroliavom situaciją jau. Gal tiek pradžiai. Klausimai? Kaip jūs taip greitai taipinat, aš nesuprantu. Treneri, po rungtynių... Tai aš tai išnekėt galiu, bet tai taipint, tai čia taip yra žiaurų. Treneri, po rungtynių Hejesas išmaudė jūs patį, jam tai yra asmeninis pirmas titulas, bet matosi, kad moka šitas žmogus švesti. Nieko jis nemoka, su vandeniu stovi pastoviai. Kiek smagu yra, nežinau, už juos, už tos legionierius, kurie taip pamažu vis iššauna. Taip, žinote, pakeičiant 7 žaidėjus nėra lengva, kad jie įeitų į kolektyvą ir kad pajūstų tą Žalgirio dvasę. Jie tikrai labai geri žmonės, sakau, nenorėtųsi, kad tiek būtų naujokų, bet jau yra kaip yra. Ir galbūt jiem tai bus žingsnis įsiliejant, nu, ta prasme, dar didesnis žingsnis įsiliejant į klubą ir pajaučiant, kaip čia viskas smagu ir postumis stengtis dirbti dar daugiau. Taip kad nėra lengva iškovoti gyvenime tuos titulus ir aš tikiuosi, kad jie vertins tokius dalykus. Kalbant apie Edgaro Ulanovo, dar vienas MVP pripažinimas jam asmeniškai. Galbūt reikėtų šitą apdovanojimą pervadinti Ulanovo apdovanojimą? Nu, žinote, čia jau labai tokie didžiuliai žodžiai, bet jisai buvo vienas iš tų, kuris antro kėlinio pabaigoj nesuprato, ką mes norim kaip komanda. Ir galų gale jisai su Luku buvo vienas iš tų, kurie daugiausiai savo agresiją galbūt prisidėjo prie perlaužimo trečiam kėlinukį, nes išėjo su labai gerų mentalitetų trečiam kėlinį ir su padarytom pastabom, ką mes šnekėjom per pertrauką. Taip kad jisai nubaudė varžovus, kantriai veržėsi, kaip sakant, žaidė labai jau gerą, solidų krepšinį, ėjo link baudos metimų linijos, ką mes paskui galėjom sustatyti savo gynybą, kuri trečiam kelinį buvo nerealiam lygi. Ir vis dėlto, žinote, labai svarbu yra, kad mes atėjom iš tas rungtynės su kai kuriais žaidėjais irgi, kurie jau matė ir yra tą pajautę taurės finalo dvasę. Tas didžiulis intensyvumas gynyboje padėjo pagimdyti ir tokius gražius epizodus, kaip Zeko Lydei dėjimas per Mareką Blaževičių, kaip jūs, kaip krepšinio mėgėjas ir galius vertina tą dėjimą. Gražu, nu ką. Tokie dėjimai, aišku, puošia. Žinote, žiūrint ir savo komandos pusės, labai malonu, kad tą dėjimą atlieka tavo žaidėjas. Bet vėl mes turim sugrįžti, kad mes turim aibę jaunų žaidėjų ir aš kaip jau per daug pres konferencijų pabrėžiu, kad po to dėjimo jam rungtynės baigėsi. Nes absoliučiai pametė galvą paskui. Ir jauni vyrai.
treneri, kokios buvo pagrindinės galbūt ryto ginklai pirmoji pusėje, kad jie sugebėjo jūs prilygti ir kas jums nesisekė? Žinote, mes irgi turim labai gerbti rytą. Jie yra labai gerai treniruojami, vieno geriausių Europos trenerių, mano manimu. Tikrai sunku aplošti juos taktiškai, kažkur bandai, tikrai bando reaguoti nuo rungtynių į rungtynę, į visas pasikeitimus. Sakysim, mes tikrai žaidžiam su jais labai daug. Ir jie žaidė savo ginklais pirmoj pusėj. Tikrai labai gerai judino kamuolį. Mes kažkur neišnaudojom situacijų. Keitė gynybos sistemą. Vėlgi, kažkur nesupratom, kaip reikia gintis kai kuriuose situacijose, čia daug neanalizuojant, bet aš manau, rytas ir jų visa krepšinio pusė negauna tokios pagarbos, kokios jie nusipelnė šiais metais ir nuo to, kol ten yra Dainius. Dar bus klausimų? Treneri Paulius Jankūnas net vienu naudingumo balu aplenkė šiandien Edgarą Ulanovą, sakė, rašys protestą LKL-ui dėl MVP titulo, bet šiaip, jau rimtai kalbant, kiek jam šitas turnyras buvo sėkmingas, šitas finalo ketvirtas? Na, solidžiai, žinote, Paulius žino sistemą, vėlgi mes prie to pačio sugrįžtam. Reikia mums kaip komanda praeiti šitus dalykus. Čia nėra atmosfera iš kaip sakant, iš paprastųjų. Paulius pradėjo labai gerai rungtynę savo fiziškumą, aišku, kaip jis dar išplečia aikštelę šiai dienai, pataiko 2 tritaškius, tai irgi yra labai svarbu. Bet vis dėlto šitose dalykose, ką ir duoda daugiausiai Edgaras, Artūras ir Paulius, tai yra būtent Žalgirio dvasia ir pagalba man kaip treneriui, kad visi žaidėjai kartu eintų kaip vienas kumštis link tikslo ir tai yra svarbu. Mes turim surasti kažkokių žmonių lietuvių, kurie perims estafetę iš jų artimiausiais metais. Treneri, 2 klausimai. Ar pirmą... Sakė tik po vieną, kiekvienam. Kaip čia suformuluot. Ar pirmą kartą buvote vandenio apipiltas? Ne, ne, bet nesąmonė. O kuo dar esate? Mano dukra šampano gavo ant galvos, o aš vandenį, įsivaizduoji? Kokie laikai dabar? Vaisu. O antras? Kuo dar esate buvęs apipiltas? Sunku atsakyti, net žinau. Nu, buvo visokių reikalų, nu. Norisi tikrai švęsti su vyrais, tikrai jo stumėm į priekį. Tikrai stengiasi jie. Norėtųsi, kad išliktų brandolys ilgiau komandai, kad galėtume jausti šitą atmosferą vėl visi kartu, bet yra kaip yra. Tai ar vėl atsakyti į tuos klausimus jūsų prieš tai, labai svarbu, kad mes praėjom šitą turnyrą ir kaip komanda, ta tokia nauja komanda. Kaip dabar vyks per šitą langą komandos viskas? Langas? Truputėlį pertrauką. Tiesiai į Baskoniją. O paskui žiūrėsim. Priklausys nuo rezultatų. Vis treneri, jūsų komentaras po rungtynių. Labas vakaras, pabūsiu nuobodus, bet pasakysiu tikrai didžiuojas vyrais, ką jie padarė šią savaitę, daidami iki finalo. Bet vėl, norint laimėti prie Žalgirį, tu turi nedaryti visiškai klaidų, kas liečia taktinės klaidas, individualioje gynyboje ir tu turi žaisti labai susikoncentravęs ties tais mažais dalykais. Kad tarkim, paėmus pirmą pusę atrodo apylygiai jinai, tačiau 2 kartus nesugebam padaryti baudos neturėdami 5 pražangų. Jie nubaudžia mus taškais, 2 kartus padarom pražangas turėdami 5, dar 4 taškai. Lydėjai, akcentas didžiulis apie jo dešinę ranką, įmeta 2 lėjapus iš eilės. Tai čia individualioj šitoj gynyboj, individualioj buvom labai, labai, nu, galima sakyti, nesusikaupę ar kaip. Faktas, kad mūsų dideli tikrai visi buvo mirę, galima pasakyti taip, tikrai
maksimaliai atsidavę prieš tai rungtynėse ir šiandien tikrai tas energija nebuvo tame lygyje, kuriam reikia, norint nugalėti Žalgirį. Jūsų klausimai? Nebus klausimų? Kas treneriui nutiko po ilgosios pertraukos? Lemtingas kalinys buvo trečiasis, sutinkat? Taip. Taip, jie suaktyvino gynybą, žaidėm pražangos ribos. Bet vėl buvo momentas, kada Deivis prametė laisvas tritaškį, Marekas antrą ataką iš po krepšio liepą ir po to berods baudas prametė. Negali tu tikėtis laimėti prie Žalgirį, duodamas tokias dovanėlės, nepataikydamas laisvus metimus, liepus iš po krepšio ir baudų metimus. Baudų metimus vis 8 berods prametėm. Taip, čia turi būt procentai geri. Sakot, kad žaidėjai buvo pavargę, Žalgiris pailsino, Lendylą neišleidė į tritaškių konkursą, ar nebuvo minčių ir vyžę neleisti? Kur? Mes išleidom Sirvydį į tritaškių konkursą, aš nematau jokių čia problemų. Nepervargo. Kaip? Nepervargo. Ai, neieškokit ten to, ko nereikia, pasiūlysiu. Kaip ir vakar jūsų kolega kažkuris, tai receptą prie Žalgirį kažko tai sugalvot. Kokį receptą, ką jūs, neieškokit ten, kur nėra nieko. Treneri, antra vieta Karaliaus Mindaugo taurėje Ryto klubo yra geras pasiekimas? Aš manau, tai situacija, kuriai buvome žinoma. Žinoma, tai yra gerai. Būkim biedni, bet teisingi. Žalgiris yra visą galvą geresni už visas komandas. Ir žiūrint į tą situaciją, kokia yra, jie bus dar į priekį eilę metų geresni už visas komandas gerokai. Kokie komandos planai per langą? Yra žaidėjai, kurie į rinktinės yra pakviesti, kaip Pako Krūzas į Meksikos. Tai jisai skrenda, turi dviejas rungtynės. Į Lietuvos rinktinę yra trys kandidatai, bet nu, aišku, kad Kairys, nu, jau kalbėjom ir sudarim, kad greičiausiai nevyks, nes nu, jisai yra visiškai. Jisai greičiausiai turės važiuoti į ligoninę, kad padėtų daktarėjams atsistoti ant kojų. Dar irgi nedžiugino tas faktas irgi, kad vakar Arnas vakare ir šiandien su temperatūra ir vėl su tom pačiom problemom, ką ir kiti. Tai vėl, tai čia, o duosim vieną dieną atsipūsti, dirbsim pagal savo planus, nes lieka žaidėjai, kurie yra žaidė mažiau minučių. Taip, truputį pasikeis specifiką treniruočių, truputį reikia pasikrauti baterijas. Klausimas lieka dar dėl tų, nes greičiausiai jį išleisim aplankyti šeimą į Ameriką. Ar negalvojat, kad galbūt kažko atsisakyti, yra gandų, kad Cameronas Berstow gali palikti komandą, kadangi Europos turi viskas, aišku, ar čia tik tai nepagrįsti gandai? Žiūrėsim. Dabar jokių sprendimų dabar nėra, dabar grįšim, rytoj atsikelsim šviežią galvą ir žiūrėsim.